Labas rytas visiems. Linkėjimai iš laukelių, nuo karvelių. Geras rytas ir su tą mintim noriu priminti dėl paskutinio Armed Civilians ir Husky konkurso, kurį rasite pas mane Instagram'e. Nes vyksta konkursas, kas įsikels story, laimės Frosty kilimėlį su geriausia nuotrauka savo Husky palapinės. Tai galite užsukti pas juos į profilį ir tikrai rasite konkursą. Kitas dalykas, dar vis klausiu, gaunu klausimų dėl nuolatos kodo, tai taip jisai yra. Aurimas_10. Tai gausite visai nenukainuotai produkcijai, Armed Civilians ir Husky produkcijai 10% nuolaidą. Tiek elektroniniai parduotuviai, tiek fiziniai. Tai abiejose parduotuvėse Husky ir Aice šitas veiks. Tai vat, o aš ką, šiandien judu į šiauriausią tašką. Gal biškį lietučio būt. Kol kas viskas gražiai atrodo. Sunku prognozuoti, nes kadangi esu labai arti ir Tasmanijos jūros, ir Ramiojo vandenyno, tai susiduria ir srovės, ir vėjai. Tai toks oras mažiau prognozuojamas, bet tikėkime šiandien pavyks gerai pasiekti saugiai ir pusryčiausiai. Turiu ryžių su vanilė, biški būsto ir tada judam, baigiam pakuotis. Naktį lyjo, bet tuoj apdžius ir važiuojam. Nu ką, šita kryptimi 70 keli kilometrai ir pasieksiu šiauriausią tašką. Ir paskui vėl turėsiu tos visus kilometrus iki čia grįžt ir toliau važiuot. Pravažiuot tą patį McDonald'ą, kur vakar prasakau. Nes kito kelio nėra, tai šitas. Radau čia tokią parduotuvėlę ir aplinkui suoliukų yra ir internetas geras, tai įsifiltravau jūsų paskutinius vardus visus. Tuoj pabaigiu pildyt trispalvę ir bus visos trys sukabintos ir susmaikstytos Zelandijai. Nu ką, sugebėjom vis tiek pusę vėliavėlės užpildyti.
neblogai, nes čia šią pradėjau pildyti dar neperseniausiai visai, tai labai ačiū jums, kuriuos jinai plazdės smagiai tenais. Ką? Pasiėmiau dar parduotuvėliai 3 hotdogus, nes nežinau iš tiesų, kiek čia dabar dar bus gyvybės iki kelio galo. Man atrodo, nelabai tai. O paskui tiek pat atgal tai, kad po to nelikčiau be maisto. Jo, tai dabar tai paėmus visas 3 vėliavas, vis tiek populiariausia platforma išlieka, kiek pastebėjau žmonėms daryti patogiausią pavedimą, tai mūsų lietuviški bankai. O antroji vietoje, tai turbūt, kad sakyčiau, nuo apylygiai. PayPal'as ir Revolut'as apylygiai. Paskui jau eina Contribee su Patreon'u, YouTube'o narystės. Jo. Bet lietuviški bankai mums tipinės transakcijos populiariausios. Tai jo, labai ačiū jums. Dėka jūsų galiu lengviau planuotis va tokias keliones. Ilgas keliones. Kupinas kalniukų, avelių ir zelandietiškų kivių. Viskas, atvažiavau į šiauriausią tašką Tearoha. Taip vadinasi, tiksliau, iki jo dar reikia daryti. Aš dabar esu štai va, čianais kempinge. Cape Ringa. Wow. Einam praseit. Nors čia dar galima ir dviratuko prasimint. Ta, kas pritaikytas. Važiuojam. Apsižiūrėt. Vaizdas tai bombinis. Eina savo. Why you sit hard on my own? Why am I not?
Yeah. Uhuhu. Yeah. Na ponai ir ponios, štai jums ir vaizdas. Ramusis vandenynas, Tasmanijos jūra. Jeigu ten brėžtume liniją, pramuštume Havajus, Ameriką, jeigu tiesiai, Japonija, jeigu ta kryptimi, plus minus į Australiją. Ten gal labiau Australija. Ten maždaug į Balį, Indoneziją. Savo, kai gerai atrodo. Juk yra ženklai. Nu jo, šiaip gal truputį praklydau. Japonija tenais, biški kairiau. Dar truputį kairiau Sidnėjus, kaip čia rašo. 1900 kilometrų. Bet kas įdomu, kad Bluffas, piečiausias miestelis Zelandijos, tik tai net nėra 1500 kilometrų. Čia kalbam apie oro liniją. Na, o pietų polius, jo. 6-2. Los Andželas, jo, neklydo maždaug va. Ta kryptimi. Truputį daugiau, 10 tūkstančių kilometrų. Geras, Londonas 8 tūkstančiai. Nu, dabar mano spidometras dega. Jeigu žiūrim total, beveik 8 tūkstančiai. Nu. Tai labai labai panašu į Londoną. Nu ir ką, turim jūsų trispalvę. Tai tas Spirit Tree, jeigu gerai įsižiūrėjus, tai yra ant tos vauolos. Matot, sielų medis, turbūt taip, sielos medis. Spirit Beach, taip pat ir šitas yra. Sielos paplūdimys. Ir čia toksai kaip ir keliukas yra kažkoksai. Aš nežinau, ar iki ten taip toli pavyks nueiti. Bet galim pabandyti, truputį nusileisti, paėjėti. Kiek čia pavyks, tiek ir pavyks.
Tokia ir bus mano šiauriausia lokacija. Toks ir planas, šiauriausime kelionės taške, užkabinti vėliavą. Jo, vaizdas tai pasaka. Ir drono kadrai geri gavosi. Aišku, vėjas čia tasė tą mano droną, bet išgyveno. Nes atrodo, čia kaip ir nėra vėjo, bet pakylė aukščiau visas. Su kiekvienu žingsniu šiauriau esu. Reikės uždėti koordinates, kur pavyks užkabinti vėliavą. Bet kol kas gerai sekasi, takas matosi, šioks toks yra. Tikrai žmonės kažkiek vaikšto jo. Nebent čia avių takas, bet nemanau. Turys tolsta. Išgriauštas biški vandens turbūt. Nu va, neblogai pavyko čia nusileist. Einam toliau. Teoriškai turėtų būti iki to Spirit Tree. Takas kažkoks. Nu, dabar miško etapas. Nežinau, čia praeisiu, nepraeisiu. Jo, čia civilizacijos yra. Va, posumo spastai, kaip tai veikia. Čia kažkoksai yra, nežinau, ką ten deda, kad pritrauktų posumą, bet posumai būna įdomu, jisai čia įkiša galvą ir toks peiliukas į kaklą ir viskas, realiai prapjauna arterijas, venas ir numiršta, nudvėse. Toks gan žiaurokas paračiukas, bet taip medžiojami posumai čia nais. Tai jeigu taip pat tokie yra spasti, tai jie yra reguliariai ir tikrinami. Tai čia tas takelis turbūt tų tikrintojų ir yra pagrindė. Wow. Toloką nuėjau, nemaniau, kad tiek pavyks. Nu, čia man atrodo jau nelabai. Va tas sielos medis. Priartėjau neblogai. Aš teoriškai čia nais tą briauną galima kažkiek paeiti. Tada čia jau tokia labai aštri briauna. Nu ir tada jau arčiau. So
Na ką, iki švento medžio gal nebandysiu eiti, atrodo rizikinga ir gal nelabai gražu bandyti ant švento medžio kabinti vėliavą, bet manau šita lokacija ne kažką prastesnė. Tai labai didelis ačiū jums. Ačiū už galimybę būti čia, ačiū už jūs, kad leidote dar kartą kaip vaikui įlipti medį, man tai irgi kelia tokius smagius prisiminimus. Ir ačiū, kad leidot pildyti šią trispalvę. Manau, visai gražiai činaisinai plazdės. Nu, jeigu kokie darbuotojai ar kiti turistai nenukabins, tai manau, visai ilgai jinai činais turėtų plazdėti. Nors ir medis atrodo apdžiuvęs, bet šiaip kai kurios šakos dar visiškai gyvos ir tvirtos. Tai manau, tikrai neblogą vietą išrinkom. Na, jeigu kažkas čia Naujojoje Zelandijoje keliaus, būtent tik iš to taško, tai išsaugoj favorites. Ir dabar žemėlapį bus pažymėta širdutė. Kur vėliavėlė ir kabės. Tai nuorodą pridėsiu į vlogo prašymą. Galėsite čia Naujojoje nukeliauti, pasidaryti nuotraukėlę su trispalve. Tai manau labai fainai ir gražiai. Pasiektas Zelandijos šiauriausias taškas Free Spirit ir manau labai gražiai pagerbta. Nu ką, su ta gražia gaida turbūt reikia jau pradėti grįžinėti link dviračio ir pradėti važiuoti atgal, kad ir kaip čia smagu ir gražu, bet iki čia su dviračiu neatvažiuosiu, palapinės nepasistatysiu. Šiaip tik dabar atkreipiau dėmesį, matote, kad bangos yra kvadratinės. Prasme, taip eina ir taip eina. Tokie kvadratai arba rombai, nežinau, kaip traktuoti geriau. Kampu. Geras. Esu truputį žiūrėjęs apie tas dokumentikas bangų, kad kokių tipų būna. Tai jo, toks labai retas reiškinys, bet galima pamatyti kvadratinių bangų. Tai panašu, kad čia kažkas panašaus ir yra. Tokiais rombais juda. Nes, matot, viena banga taip artėja, kita banga taip artėja. Tai realiai toks kaip ir, nu jo, kvadratas, rombas. Gerai atrodo. Ką, lendam iš ten, kur atėjo mane. Yeah.
Šiaip jo, tai truputį pasistengus galima perlipti šitą breuną ir viskas pasiekt Spirit Tree. Panašu, audrelė artėja. Klausimas, ar ateis iki čia, ar praeis taip. Nu super. Lengvas haikas. Ačiū tau už galimybę. Truputį pavažiavau nuo to švyturio. Žiauri gražiai dangus atrodo. Raudonuoja. Va šitas kelias pagrindinis ir radau tokį nusukimą, toks tipo kaip trekas. Stulpelį padaryti, kad tik tais pėstiesiems ir čia nais užkylį štai va tokį vaizdą. Tokią panoramą. Atsiveria va smėlio kopos tolumoj. Žiauri gražiai atrodo. Ir čia tas kelias toliau vingiuoja. Tai galvoju, jau čia gal reikėtų likti nakvoti. Aišku, gražu būtų šiandien pasiekti ir 8000, toks kaip simbolinis reikalas būtų. Bet dar 11 km per kalniukus, o jau pusė 6. Po truputį temsta. Šiandien irgi toksai puškavimas gavosi, tai biški energija priblėso, tai kažkaip resguminti gal čia likt miegot. Čia platformos gal nestatysiu, nes nuo kelio pakankamai gerai matausi, šito ir šito kelio. Tai čia va truputį žemiau ant vėjos ir bus gerai. Bus taip maždaug vaizdas, tai mažiau matomas būsiu. O čia po manim kelias. Šiaip oficialiai miegoti yra paplūdimys tenais. Ženklas buvo, bet 106 metrų žemyn turi leistis per 2 km. Ir paskui vėl čia puškuot. Galvoju, mačiau aš tų paplūdimių. Nu, ten buvo. Ten yra va net ženklas nusukimas į kairę. Ir vien žemyn kapoju. Galvoju, tiek to. Čia tas vaizdas, sakyčiau, ne kažką ir prastesnis. Šiaip žiauri gražu. Iš tiesų patenkintas ir dėl trispalvės. Nemaniau, kad pavyks taip šiaurin nueiti prie to Spirit Tree. Bet visai neblogai pavyko praeiti. Nes oficialiai tai visi tik tais iki to švyturio daina ir viskas. O tas takas tai labiau manau, kad jo darbuotojams, kurie tikrina spastus. Tiek pelių, tiek tų gyvūnėlių. Nes nu jie čia vis tiek skaitosi graužikai, jie nugriaužia medžių viršūnėlės. Ir paskui nustoja aukti tie patys seniausi, tie didžiausi medžiai, kur buvau. Tai juos labai va mėgsta jaunus ugliukus valgyti. Ir tada jų augimas sustoja 5 metam. Tai žodžiu, jie čia labai kovoja su tais graužikais,
kurių patys ir atvežė prieš porą šimtų metų, gali padėkoti savo protėviam. Čia daug tų visokių tokių informacinių lentelių, kurios pavargusios. Pagal čia paskutinė didžiausia nelaimė šitoj vietovėj nutiko 1966-ieji didelėje audroje nuskendo laivas šitose vandenyje ir 29 įgulos nariai žuvo. O kas liečia patį kraštovaizdį, tai kaip čia nais teigiama, 20 tūkstančių metų atgal, tikėtina, kad tu net nebūtum, ta prasme, iš čia net nebūtų įmanoma matyti jūros lygio, ką mes dabar ir matome. Ir visai aiškiai, tiek čia, nu, iš čia tai aš suprantu, kad turbūt, kad ne, bet kalbam apie šitą pusę, kad jo prieš 20 tūkstančių net nebūtų matęs. Tai vanduo kylo. Aina savo, ant tiek laiku. Toks geras sprendimas buvo čia sustot. Dar pakavausi, jau pradėjo krapnuoti greit ant staigiųjų. Viskas. Sausai. Super. Nu jo, teoriškai galėjau dar kokią 10 km pavažiuoti, bet būčiau visiškai šlapęs. Tai vėl čia. Ir gerai, gerai, kad sustojau. Dar tenais prie tos aikštelės buvo kraniukas vandens. Tai galvą išsiploviau. Žiūrėsim, kiek čilis, bet tas debesėlis toks nuo vandenyno gan riebus. Tai, aišku, iš kitos pusės šiandien, kadangi pats iškišulys, tai ir vėjas greičiau vaikšto, debesis greičiau vaikšto, tai gal ir nupūs. Šiaip čia labai geras internetas, tai galiu. Nu, nieko rimto nežada. Praėjo lietus, pakankamai greitai. Pasigėdrino. Geras. Nu ką, bičiuliai. Einu montuoti vlogą. Vėjukas lengvas yra, tai prapūs palapinę. Ir gal šiandien geriau miegosiu, nes praeitą naktį taip lemo, čia karšta buvo plus 15 ar 16 pačioje palapinį, tai visiškai prasisegęs, turėjau miegoti jau. Man per karštą buvo. Bet dabar jaučiu, kad vėsiau, tai gal miegas bus geresnis. Šiauriausias taškas tikrai geras buvo. Reik pripažinti. Super. Verta aplankyti. Ką, stiksime rytoj, važiuodami kalniukai žemyn. Iki.